Sveiki, bičiuliai. Šiais metais Lietuvos lenktynininkai, dalyvaujantis Dakaro ralyje, kaip niekad anksti išskrido į šiltuosius kraštus, kai kurie ir ne į šiltuosius kraštus, bet apie tai šiek tiek vėliau. Bet būtent dėl šios priežasties, kai kurias laidas mes nufilmavome ir ištransliavome, surengę specialų TV tiltą su dykuma. Tačiau ši laida bus dar kitokia. Ir kodėl ji bus kitokia, sužinosite iš karto po trumpos reklamos. Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Baltija. Savo laidose dar iki Dakaro starto, iki sausio 5-osios, mes norime pristatyti visas 10 Lietuvos komandų, kurios startuoja Dakaro ralyje. Taip, skaičius tikrai įspūdingas, tačiau kai kurie lenktynininkai dar prieš Dakarą išvyko arba pasitreniruoti į dykumą, arba paslidinėti į kalnus ten, kur šalta. Ir vienas tokių lenktynininkų ir yra Gintas Petrus. Todėl Gintą šiandien pristatysime netradiciniu būdu ir retrospektyviai. Nes per pastaruosius keletą metų, kai jis grįžo į Dakaro ralį, Gintas yra apie save papasakojęs tikrai daugybę įdomių dalykų. Tiek čia studijoje, tiek Dakaro ralyje. Tik priminsiu kelis svarbiausius faktus, kuriuos turėtų žinoti kiekvienas tikras Dakaro ralio gerbėjas, faktus apie Gintą Petrų, o toliau jau mėgausimės Ginto pasakojimais. Gintas yra startavęs iki šiol 7 Dakaro raliuose, vienas, priminsiu, dar ir neįvyko, apie tai šiek tiek vėliau. Taip pat jis yra važiavęs ir Afrika Eco Race, taigi turi labai stiprų Dakaro DNR. Įžangai dar galiu priminti, kad Gintas Petrus, ko gero laimingiausias Dakaro dalyvis ir ko gero labiausiai atsipalaidavęs Dakaro dalyvis iš Lietuvos, nes jam nereikia dirbti marketingo specialistu, na nebent kokią kombučią pristato Dakare. Bet iš principo jis važiuoja savo malonumui ir neturi niekam atsiskaityti, na nebent be abejo vidaus reikalų ministrei Agnei Bilotaitei namuose. Todėl Gintas Petrus dažnai ir sako, aš važiuoju savo Dakarą, nes ir važiuoja savo malonumui. Nors Ginto Petraus bagis MD Optimus per keletą metų pakito, tačiau jo širdis liko ta pati, V8 variklis viduje, na toks pats, kokį turi ir korvete. Pasižiūrėkime, kaip Gintas Petrus pristatė šį savo bagį prieš keletą metų dar čia Lietuvoje. Jame, tai manau dar reikia su juo labiau susidraugauti, tie du ratai kartais turi per daug galios ir slysta ir reikia tą pajausti tiesiog jau greičio ruožuose ir pradžiai galbūt neperspausti, bet manau susidraugavus turėtume gerą rezultatą. Gintas Petrus yra startavęs su daugybe skirtingų šturmanų, tačiau Jose Markesas, portugalas, yra tikrai ypatingas žmogus. Apie jį plačiau Gintas pasakojo Džedoje mums 2021 metais. Aš tik pridursiu, kad Jose yra tikrai labai šiltas žmogus, labai nuoširdus žmogus ir paradoksas, šis žmogus yra buvęs kariškis, taigi galėtų nutupdyti ir karinį sraigtasparnį ir lėktuvą. I know just one word, it is kombucha, kombucha. And obrigado. Obrigado, yeah, and perfect. You okay? Thank you. Gintas susikaupęs, strateguoja. Obrigado! Tikrai turi daug patirties, žino kur važiuot, žino kaip pasakyt. Svarbu, kad jo ir pačios navigavimo pojūtis yra toksai išsiugdęs per tuos metus, kiek iš tos rally reidinės patirties, tiek ir iš senesnės patirties jo darbo. Jisai dirbęs yra skrydžių valdymo centre,
kaip armijos, Portugalų armijos. Ir ten navigacijos irgi buvo nemažai. Tai teko suprasti, kaip tuos malūnsparnius nutupdyti, reikiamą vietą, reikiamų laikų. Ir manau, orientuojasi, kas yra kepas, kas yra kryptis ir kiek laipsnių kryptis turi. Ir kada yra dešinė ir kada kairė. Tai žodžiu, patirtimi tikrai žmogus nesiskundžia. Taip. Man reikės pasivyti, reikės stipriau važiuoti, negu jam stipriau šturmanuoti. O toks anekdotas jau dabar, kad lietuviai renkasi tik portugalus. Nu čia kaip lietuvių nuotaikos buvo geidžiamos tokios vakarų piliečiam ir vakariečiai važiavo į Lietuvą nuotakų ieškoti. Tai dabar lietuvių pilotai važiuoja į Portugaliją šturmanų ieškoti. Ne, analogija gal. Trumpai gal galėtum priminti, kaip jūs susipažinote su Jose? Su Jose susipažinom lenktynėse, Afrika Reis. Tai jisai dalyvaudavo su Elizabeth Jacinto, moteris vairuotoje sunkvežimio, kas nelabai dažnas Dakare reiškinys, netgi gal antros ir nesu sutikęs. Tai buvo gana tokia ryškus ekipažas, matomas, draugiškas ir tekdavo pabendrauti. Tai bendraudavom tiek bivakuose, tiek ir trasoje, kai matydavau jų sunkvežimį, žinodavau, kad kelias yra kažkur, kur stovime teisingame kelyje. Tai kai pasisiūlė Jose šturmanauti, ilgai nedvejojau. Taip ir susidraugavom šitam ekipažui. Manau, Jose turi gerus navigavimo įgūdžius, o tie žmogiškieji faktoriai, kiek teko bendrauti iki šiol, tai irgi, manau, yra mum priimtini, kaip mūsų ekipažai. Sutariam ir, manau, tas irgi svarbu važiuojant šitom dviem savaitėm. O angliška terminologija, sakykime, nes su kitai šturmanais vis tiek lietuviškai daugiau. Na, man angliškai nėra sunku suprasti, o Jose anglų kalba, tiek anglų, tiek prancūzų kalbos jo yra irgi labai laisvai šneka abiem kalbom. Tai mums anglų kalba labai reikalinga ekipažui, o prancūzų kalba bivakė, nes, kaip žinot, MD Rally yra prancūzų komanda ir mechanikai daugumą prancūziškai bendrauja. Tai kartais pavertėjaut labai praverčia, kad Jose gali prieiti ir greitai paaiškinti, ko mums reikia ir kokią turim problemą ir kaip ją išspręsti. Atšauktas Dakaras. Būtent tokios patirties ir turi Gintas Petrus, taip pat ir Antanas Juknevičius buvo tame Dakare 2008 metais sausio 4 dieną Lisabonoje. Taip, Dakaras buvo staiga atšauktas dėl galimai saugumo iššūkių ir lenktynininkai, kurie buvo pasirengę startu, turėjo tiesiog susikrauti mantą ir važiuoti namo. Būtent po šio įvykio Gintas Petrus buvo atsitraukęs nuo Dakaro ir grįžo tik 20 metais. Na, tas Dakaras tikrai buvo toksai liūdnesnis, labai netgi liūdnas. Nuvažiavom, aišku, su puikia nuotaika, ruošėmės technikiniai, panašiai kaip ir šitam bivake. Buvo pasiruošėmėjai darbai, lipdukų klijavimai ir kažkokie paskutinės minutės automobilio patikrinimai. Ir staiga atėjo žinia, kad visus kviečia į briefingą ir kas be būtų, kur be stovėtų, viską reikėjo mesti ir eiti į briefingą. Tai ar žmonės buvo technikiniai tuo metu, ar jie buvo tiesiog laukė kažkur eilėje. Visus kvietė, sakė, viską palikit, dabar nesvarbu, visi turim staigiai susirinkti toje salėje. Tai COVID-o nebuvo, aišku, visi būriavosi. Suėjom į didelę auditoriją kažkur ten, kur buvo organizatorių numatyta. Na, ir pristatė tą liūdną žinę, kad dėl terorizmo pavojaus Dakaras yra atšaukiamas. Tai išėję žmonės ilgai negalėjo patikėti savo akim ir ausim ir dar kažkodėl būriavosi, diskutavo, galvojo, gal čia kažkoks keistas juokas ar kažkokia tai nevykęs pokštas. Bet po kurio laiko, porą valandų pasibūrėvę, suprato, kad reikia krautis daiktus ir važiuoti namo. Tai tas Dakaras ir pasibaigė. Tai toks buvo nelinksmas, kaip tik Jose mano šiandieninio šturmano gimtinėje buvo startas. Jose irgi ruošėsi dalyvauti Dakare. Tai
Ar galima sakyti, kad tas atšaukimas pakeitė jūsų požiūrį į Dakarą, kad na, netoks 100% garantuotas reikalas, kaip atrodo? Tuo metu taip, buvau gana pradžioj nuliūdęs, paskui papykęs, nes atrodė, kad vis dėlto nėra tiek ten nesaugu vykti į Mauritaniją, kaip ir tie pavieniai išpoliai galbūt nesudarė tokiu, kaip sakyt, pastovaus pavojus, nes tose šalyse tiek Malyje, tiek Mauritanijoje būdavo išpolių ir anksčiau, tai čia nebuvo toks pirmas išpolis, galbūt labai jisai tiesiog buvo blogų laikų tiesiai prieš lenktynes, kelias dienas prieš kalėdas, kiek prisimenu, ar kalėdų netgi dieną, tai tas turbūt laiko sutapimas, tiesiog žiaurus nužudymas ir tiesiog nebebuvo organizatoriam likę manevro pakeisti kažką tom lenktynėm. Tai ir sekančiais metais pakeitus programą ir persikrausius į Pietų Ameriką, tiesiog nebebuvo noro vykti. Man Dakaras visą laiką buvo susijęs daugiau su Afrika, su tais tokiais tuštumom ir dykumom. Ir Pietų Amerika, kad ir gražus kraštas, bet neatrodė toks tuščias. Ir na, tiesiog organizacija kaip ASO sukėlė nemažą kiekį problemų daugeliai komandų. Tai nesinorėjo lipti ant to pačio grėblio dar kartą ir kurį laiką tiesiog praleidau tuos Dakarus. Ir tol, kol jie grįžo į bent jau į Arabijos pusiasalį ir bent jau arčiau Afrikos ir pasikeitė vadovybė, ir pasikeitė galbūt ir pats vidurinis tas vadovavimas sluoksnis ir mes vėl Dakare. Na ir porą žodžių apie tikrai subtilų Ginto Petrus humoro jausmą. Jis puikiai parodijuoja ir kitus Dakaro dalyvius, ir mus, žurnalistus, kurie nuolat lenda su mikrofonais ir visko klausinėja. Štai vienas epizodas, kuriame net ir jo bagio voro pavadinimas pravardė gimė. Dėmesio ekraną, pasimėgaukime Ginto Petrus humoro. Sveiki, tęsime laidą jau vakare po greičio ruožo iš pivako ir matom, kad mūsų komandos mechanikai jau čia plūšo, viską gerai daro, viską greitai labai sutaiso. Šiandien didelių problemų neturėjom, į smėlį labai gerai lipa bagis, kaip voras. Lipa į stačią sieną gali smėlio įlipti. Tai šiandien mums patiko diena, turėjom smėlio, niekur nekasti nereikėjo. Viskas labai gerai sekėsi. Greituose ruožuose irgi bandėm jau jo galimybės. Gal dar tikrai ne iki galo išbandėm, bet po truputį susigyvenam su bagiu. Ir tikiuosi, kuo toliau, tuo bus dar geriau. Tai tiek vakarinių žinių. Iki rytojaus. Tęsime lengvojo humoro laidą. Gintas Petrus, jeigu puikiai prisimenate, į Dakarą veždavosi ir fermentuoto gėrimo, tačiau dėl didelio karščio to gėrimo kamštelį nušaudydavo. Tačiau Gintas Petrus tuo ir yra įdomus, kad kalbėdamas apie kombučią gali staiga labai įdomiai prabilti ir apie Dakaro strategiją. Šito karščio kombučia negali pakęsti, tai vat reikia gero šaldytuvo ir kai mes tiek turim turto vežtis, tai šaldytuvas didelis ir netilpa mums. Ir be to plaukė mašinos, tai ten visą mėnesį, tai kitą kartą reikės refrižeratorių kokį nors atskirai vežti, kad visus pavaišinti čia kombučia, ne tik savo. Gintai, ar tiesa, kad nušaudė kombučia? Ar gerai supratau? Nuo karščio tiesiog kamšteliai nulakstė ir netgi neatlaikė to vidinio spaudimo. Tai kadangi yra natūralus produktas, yra fermentuotas, tai ta fermentacija šilumoj toliau tęsiasi. Ir netgi vyko per didelę fermentaciją. Tai šitą kombučią mes išbandę Dakare, galėsim jau tikrai pasiūlyti patikrintą Lietuvoje. Apie Dakaro fermentaciją jūsų paklausiu. Jauni dalyviai, kurie pirmą kartą, pavyzdžiui, atvažiuoja, jie sunkiau suvaldo savo emocijas, perskuba, kitaip tariant, fermentuojasi per greitai, kaip jūsų kombučia ir sproksta ir padaro avariją. Ar nėra pas jūs to užverdančio vandens, kitaip tariant? Nežinau, man jau vienos dienos herojum nesinori būti.
aišku, kad būtų juo reikia ir spausti gerai, ir vairuot turėtų vairavimo įgūdžių. Bet aišku, jeigu važiuosi visą laiką 100% savo važiavimo galimybių, tai turbūt Dakaras gali baigtis anksčiau negu jo finišas. Tai turbūt reiktų važiuoti tarp 80 ir 95% to, ką gali važiuoti. Tai, o kaip jau tą procentą pagauti, tai jau čia turbūt kiekvieno asmeninis sugebėjimas ir toks kiekvieno loginis mąstymas. Tai aišku, kai azartas atsiranda ir varžybos vyksta, laikrodis tiksi, norisi spausti kuo greičiau. Bet čia yra 12 dienų, čia vienos dienos gero pasirodymo neužtenka, reikia savo ritmo ir tą ritmą pagaus, tada gali jau visą Dakarą kažkaip suvažiuoti pakankamai to rezultato, kurio tu gali siekti. Net apie pusašių keitimą Gintas Petrus kalba su savitu humoro jausmu. Tai pusašį vėl keitim, tik jau kitos pusės. Na, jau pasitreniravę, tai greičiau keičiam, bet vis tiek laiko užima. O šiaip viskas gerai. Tai va, tai pusašių specialistai, galėsim servise dirbti, jeigu jau daugiau nebus duonos, ką iš ko valgyti. Per kiek laiko keičiat? Nu, manau, iki valandos jau šį kartą spėjom. Nors ten yra reikalų, karšto būna, prikaitusio tie granatos, tai labai greit nepakeisi. Manau, įgūdę gal greit 20 minučių tilptų, bet mažiau įgūdę, turbūt ilgiau užipa. Tai beje, ar žinote, ką Gintas Petrus vadina žiogeliais trasoje? Štai toks linksmas Ginto Petraus Dakaro greičių ruožo apibūdinimas. Neblogai sekėsi, vieną tašką kažkas neteisingoj vietoj padėjo, tai jo nepaėmėm, bet šiaip visus kitus susirankėjom ir atvažiavom. Buvo iš galo startas, tai nesuskaičiuojamas kiekis mažų žiogelių, šokuojančių bagiukų ir sunkvežimių. Tai šiandien buvo dulkis, sunkvežimiai ir bagiukai. Toks meniu. Jie tokie mėly, jo, tokie kaip žiogeliai, šokuoja per kopas, gerai šokuoja. Dar vienas Ginto Petraus juokelis, kuris bent jau man įstrigo į atmintį. Štai kaip jis parodijuoja savo kolegas, kitus Dakaro dalyvius iš Lietuvos, kurie kiekvieną dieną kovoja dėl aukštesnės vietos ir po to pasakoja apie tai istorijas. Pagaliau aplinkė Montaną. Ne tik Antaną, antras iš Lietuvių. O, labai gerai sekėsi. Nu, matai, mes jau pasirinkom savo taką į laiką prieš pabaigą, jau kad jau dabar jau važiuot. Nu, tai va, taip ir važiavom, bet daugiausia tai padangas visi pramušinėjo, tai dėl to. O jūs pramušėt? Ne, mes augojom. Ne vienos nepramušėt? Ne, mums nereikia. Matai, padėjo labai stiprios padangos, bet jos tik dvi. Tokia buvo strategija, mes vakar galvojom, ilgai planavom ir suplanavom strategiją ir paskui darėm. Tai. Bet kartais Gintų juokauti nesinori, nes po kulverstuko patirto kopose tai svarbiausia atstatyti techniką ir be abejo atgauti jėgas. Viena iš tokių nedažnų incidentų 2022 metais mums padėjo prisiminti tuometinis Gintų šturmanas Šarūnas Paliokas. Buvo naktinis važiavimas, toksai rimtesnis, bet mes jau naktį jau ne pirmą kartą, jau ne. Lempas turėjom, vis švietėm, viską puikiai, greitis pakankamai neblogas buvo kaip naktiniam važiavime. O tas, žinot, kaip sakyti, tos kopos buvo pagankamai sudėtingas. Tai jis buvo galbūt nepasirinkta tenais. Žodžiu, ir matomumas buvo toks, tai kad, sakym, vidurdienį tas kopos labai, kaip sakyti, kontrastą praranda. Tai tu matai priegi kopai, kurią važiuoja, tame tarpe dar yra viena dobė. Tai va tas toksai, kaip sakyti, galbūt truputį buvo per greitai, bet kai tu lėki į kalną, tai sėk nori susti užvažiuoti, kad nereikėtų suktis grįžti ar dar kažką tai bandyti iš naujo. Tačiau Gintas Petrus nebūtų Gintas Petrus, nes kitą dieną jis jau gali ramiai juokauti apie vakarykštį incidentą ir pokštauti netgi apie Benediktą Vanagą. Taigi visai gera diena gavosi. Ne taip kaip vakar, kad jau visi miegojo, nu ne visi iš tikrųjų, bet jau visi, kas anksti atvažiavo, jau miegojo. Tai va, bet mes esam Dakaro kariai, kol mašina važiuoja, mes važiuosim iki galo.
nemėsim, kad ir apvirtus ten nedaug buvo. Tai nieko tokio. Mes sakėm, kad norėjom tą TikToką padaryti kaip Benedikto. Tai galvojom išėjus, bet nepasėmėm onboardo. Kulversti padarėm, o TikToko nėra. Nu gal kas nors ten jaunimas sukurs ir su mumis TikToką. Pakonkuruosim su Benu. Kalbant apie Gintą Petrų, reiktų prisiminti ir jo gražias iniciatyvas. Iš tikrųjų, ne vienas Lietuvos lenktynininkas 23 metais ir anksčiau pasisakė arba kvietė padėti Ukrainai. Tačiau Gintas Petrus į studiją atėjo pas mus ir atsivedė ne ką kitą, o Joną Omaną, turbūt pagrindinį žmogų Lietuvoje, kuris renka paramą Ukrainai. Taigi, tokia ypatinga Ginto Petraus misija praėjusiame Dakare. Teko su kai kuriais rusais padiskutuot karo temą. Karas kiek ten truks, nežinia. Aš dėja manau, kad ilgai. Kamazui paskutinis Dakaras ir dėja tos pranašystės išsipildė. Ir mes važiavom tada su džipu tiesiog kokį 160 gal labai jauni kokiais keliais netoli Donecko uosto, kur mūsų medžiojo ten su artilerija tiesiog. Na ir pabaigai, labai netikėta, tačiau gana nuosaikus Gintas Petrus Dakare kartais net prabyla eilėmis, komentuodamas greičio ruožą. Koks buvo didžiausias jūsų nuotykis šiandien? Upė, kur bėga šešupė, kur Nemunas teka, tekėjo didžiulis Nemunas. Sustojom per patį vidurį, nes atsirado netikėtai, nei iš jo, nei iš to. Važiavom, puh, upė. Greitis nedidelis, ratai du užsivėlė į purvą ir stovim, tai... Tuose teko nerti, teks truputį šiandien skalbimo dieną pakartoti. Per poliso dieną skalbėmės, dabar reikės pakartoti. Jose, how are you? I'm fine, good. All wet, but fine. Na, laidai artėjant prie pabaigos, vyšnė ant torto. Netrukus Gintas Petrus jūs tikrai nustebins, kaip minėjau, jis gana nuosaikus, tačiau Dakaro ralio gerbėjai priverčia jį kartais net ir šokti. Pasigrožėkime šiuo epizodu, atsisveikiname, tačiau... Kita Dakaro laida dar lauks jūsų šeštadienį ir tikrai neatspėsite, labai lengvai neatspėsite, kasgi bus paskutinės laidos svečias, nes tai yra žmogus orkestras. O dabar dar dėmesio ekraną, pasigrožėkime šokančių Gintu Petrum. Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Baltija.